Meda, ką tau simbolizuoja reiškia žodis laisvė? Man laisvė simbolizuoja viską. Šokį, dainavimą, sportą. Afrikos vaikai neturi tiek daug laisvės. Jie negali eiti į mokyklas, šokti, dainuoti. O čia viskas kitaip. Gali ir dainuoti, ir šokti, ir sportuoti. Gali daryti, ką nori šitoje žemėje. Kodėl yra svarbi tau laisvė? Aš manau, kad man svarbi laisvė, nes galima skaityti kokias tik nori knygas, rašyti pasakas, kurti eilėraščius ir netgi keliauti. Jeigu mes gyventume tokiais metais kaip prieš 30 arba prieš 100 metų, mes negalėtume būti laisvi. O dabar turime džiaugtis kiekvieną akimirką, mylėti savo gyvenimą ir džiaugtis, kad esame laisvi.